jis nenaudėlis, nelaukia svečių. Matyt, laukia labai ilgai ir užmėgo. Mes turim pažadinti dabar peliuką Luką, taip? Taip. Ar padėsit man jį pažadinti? Taip. Pasakysime gražiai. Aš pasakysiu tyliai, o paskui visi kartu garsiai, gerai? Peliukai, Lukai, kelkis, jau kalėdos. Na, dabar visi kartu. Peliukai, Lukai, kelkis, jau kalėdos. Valio! Vėtrungės vaikų darželio, darželio vaikųčių grupės vaikai, paukštelių grupės vaikai. Ai, jis nuodoj, mykštas matyti. Vaikučiai, bet už lango tai žiema. Žiūrėkit, kaip sninga. Sninga, sninga. O kokiegi gražita žemožėlė, kai sukasi snaibūnė. Kai sukasi, sukasi. Padarom ratelį, padainuosim apie žemožėlę. Šitas pėdžiukas labai labai nori pasaulėtoje. Emiliuk, stop. Sveiki, žemužės, spindi ledu. Spindi žemužės, spindi ledu. Dovana
Thank you.
Braškė. Paimkit ragą, taip. Paimkit ragą. Kaip skaniai. Mums pavyko žemė gyvenkime. Pyragas iškeptas, o dabar mes turim sulaukti. Sveiki, mano mėlyjei vaikučiai. Ar aš paskambinau į Vėtrungės darželį? Taip! Kaip man mėla jūs visus matyti. Kaip jūs paaugote per šiuos metus? Labai gaila, bet negaliu atvažiuoti. Visi žinote, kad šiuo metu turime saugoti vienas kitą, kad nesusirgtume. Bet neliūdėkit, smagu, kad ir aš, nors senučiukas, bet išmokau naudotis kompiuteriu ir galiu paskambinti jums. Ar matote, kas man padeda? Taip, mano draugai nykštukai. Kiekvieną dieną man atneša daugybę laiškų. Gavau ir nuo jūsų. Išduosiu jums paslaptį. Tik niekam nesakykite. Kasdien siunčiu pas jūs nykštukus. Jie jūs stebi. Pasakoja apie kiekvieną jūsų dieną. Apie kiekvieną svajonę. Apie tai, ko laukite. Labai, labai laukite. Tikiu, kad esate nuostabūs vaikai, rūpestingi, atsakingi, tvarkote savo žaislus ir padedate draugams, auklėtojams ir tėveliams. Labai, labai džiaugiuosi, norėčiau visus apkabinti. Todėl žiūrėkite, kas tuoj atkeliaus pas jūs. Ar pažinote, kol nykštukai keliauja su dovanomis, norėčiau priminti, kad Kalėdos tai stebuklų metas, o stebuklai prasideda kiekvienoje širdy, kiekvienoje šeimoje. Tad apsidairykite, mano mėly vaikai, būkite atidūs ir džiaukitės vis naujų stebuklų kiekvieną dieną. Linkiu jums linksmų šventų kalėdų ir naujųjų metų. Būkite visada linksmi, sveiki ir mandagus. Būkite geri visus ateinančius metus. Ir tas koronavirusas pabėgs. O kitais metais būtinai aplankysiu jus. Apkabinu kiekvieną. O dabar linkėjimai nuo mano elnių. Ate! Ate! Nykštukai, aš nesupratau. Taigi, o kur dovanos? Dovanas. O nykštukai jas paliko ne salėje, o grupėje. Ir mes ten rasim dovanų. Vaikai! Vaikai!